Gerai, gerai ir Kemi, Super Lady Girl. Taip vadinasi visiškai naujas lietuviškas vaizdo klipas, kurį ką tik baigė montuoti klaipėdėtis režisierius Arūnas Eimulis. Taigi dabar vaizdo klipo premjera ir interviu su režisieriumi. Mes su Vilium gerai gerai esam pažįstami iš seniau. Vilius turėjo idėją jau iš anksčiau, kad nori šitą klipą padaryti su kendo kovotojais. Ir man šitą idėją žiauriai patiko, žiauriai prilipo, nes aš pats esu didelis senų samurajų filmų gerbėjas. Esminis klipo filmavimas vyko Liepojos paplūdimy, šalia tokio labai labai įdomaus, apgriuvusio, seno karinio miestelio, pavadinimu Karosta. Ir paplūdimy, antro pasaulinio karo laikais, ten stovėjo didžiuliai bunkeriai, kurie karo metu buvo išsprogdinti. Ir bunkerių gabalai išsilakstė į visas pusės ir tokia labai įdomi surrealistinė aplinka. Vieną dieną truko filmavimas Latvijoje, paskui dar buvo vienas filmavimas vieną dieną studijoje, kur filmavo muzikantus baltam fone. Ir sukom juos ant sukamos kėdės, kad vėliau padaryti juos besisukančius ore, tarsi medituojančius. Ir dar vienas filmavimas buvo, kur nusifilmavom papildomų kadrų. Kadangi ten Latvijoje ne viską spėjom nusifilmuoti, ką buvom sumastę, tai dar dalį kadrų nufilmavom Melnragiai. Filmavimo dieną, netgi kokias 5 minutės prieš įsėdant į mašiną ir išvažiuojant į Latviją, aš žiauriai pasitempiau nugarą. Kraudamas aparatūrą į mašiną, mane pervėrė toks skausmas, kad nukritau ir negalėjau atskelti kokią porą valandų gal panašiai. Ir vėliau tik, kai gavau švirkštą nuskausminamųjų, tik tada šiaip nei taip sugebėjau atsistoti ant kojų. Reikės bejėt smarkiai pašokti ir kristi, kuo daugiau ištaškant smėlio aplinkui, kad kuo efektingiau atrodytų. Tai turėjom kaskadininką Viktorą, kuris šokinėjo kokių darėm gal kokie 10 dublių ir 10 kartų įsplojos ten ant to smėlio. Filmavimo metu vienu momentu aš priejau truputį per arti prie kendo kovotojų ir ten scena buvo, kaip jis turėjo ten tą lemiamą smūgį suduot. Ir tą lemiamą smūgį sudavė per mano kamerą. Pradžioje vaikai tiesiog susiliesdavo nosim. Ir po truputį jie įsidrasino, kol galiausiai pasibučiavo. Ir ačiū Dievui, kad mum bučinį pavyko nufilmuoti, man atrodo, prireikė tik 2 dublių, tai jiems reikėjo bučiuotis 2 kartus. Nors paprastai tai būna, bent kokie 10 dublių reikia nufilmuoti, kad pagautą gerą kadrą. Norėčiau vienam iš kinomano užrašų žiūrovų padovanoti kompaktinį diską su gerai gerai klipu ir mano kitais darbais, tai keliais trumpais filmais ir keliais muzikiniais klipais. O klausimas būtų toks, iš kokios šalies pas mus atkeliavo kendo?